yra vairuojama, ne? Čia šitaip yra vairuojama. Aš žiūrėjau, kad viena kalba yra sveiki pasakyti. Važiuojam, išalkom ir važiuojam ieškoti kažko skanaus pavalgyti. Ukmergės rajone. Mašinėlų daug, dangus apsiniaukęs. Kažkas žadėjo 22 laipsnius. Nežinau, tų laipsnių nelabai matosi. Dangus tai toksai. Apsniaukęs. 22 tai yra 2 + 2 = 4. Nu. Kaip yra aukštaitiškai apsiniaukęs? Apsniaukęs, kaip? Apsniaukęs. Rūškanas. Rūškanas. Toksai rūškanas. Ir apskritai šitam krašte Žemaičiui tai šiaip iš tikrųjų lengva suprasti. Gandras, pavyzdžiui, būsilas yra ne molėtai, a malėtai. Ir dar va šiandien vieną naujadarą sužinojo mano žmona. Kada žmogus, kaip pasakyti, geri ir taip neužspringsti truputį, bet atsikrenkšt nori. Tai sako, pašokau. Pašokau, tai nesupratau to žodžio. Pašokau, pasirodo, užspringau. Daug visokių keistų žodžių, kaip ir pas mūsų lietuvių Žemaitijoje irgi yra pilna tokių gražių. Nu va, man atrodo, šį čia būsime ir atvažiavę. Azerbaidžano duona. Einam Azerbaidžanie. Duona Azerbaidžanič. Aš žinai, kaip azerbaidžanietiškai sveiki. Nu? Salam. Salam? Koks tu? Salam. Salam aleikum. Ne, aleikum nereikia sakyti. Salam. Ok. Gražu. Kaukazo patiekalai. Kaip aš juos mėgstu. Bent valgį nors vieną. Aišku. Kokį? Aš esu buvusi Armenijoje, pavyzdžiui. Pilna salė žmonių. Nematomų. Tik labiokai. Ką meniu? Viena sriuba karčio. Šitas skani. Kašlama sriuba švelni. Liulių kababas. Va, viskas, aš jau žinau, ko aš noriu šito. Kas sakai? Šinkali, palauk čia kuris. Šinkali, va tie. Tie tokie. Lau, kad čia tokia aš parodė. Persikų kompotas. Geras. Ai, dariau neatsuku. Neatsuki? No. Čing, čing. Čing, čing. Pažiūrėk, kokio dydžio lėkštė. Čia gerai, ant 2, tai čia... Čia, žinai, čia prie sriubos. Tau pusė. Lauž, tik neapsitaškyk. Skanu kuraukas. Laika, ne? Karšta yra labai aštri. Pirmą kartą bandom azerbaidžanietiškai, jo. Как? И как оно? Перфект. Yra Chinkalė. Jo. Su adžika. Taip. Na ir. Bandom. Oi, iškrito viskas. Koldūnai. Koldūnai. Gal. Smakalėlai man. Jau kodėl toks visas šlapės. Chinkalė. Kankalė. Chinkalė. Ai, Chinkalė. Ką čia tokio užsisakei? Nežinau, čia kažkoks avienos ragų. Vau. Nu,
Kaip skanu. Baldauskas. Tiesiog tobula. Tobula. Nu, ne reklama, tikrai ne reklama, bet Čia buvo kažkas nerealaus. tikrai, jeigu jau važiuosit tikrai pro šitą pusę, nu, nepatingėkit. Iš Ukmergės link Jonavos Kauno važiuojant. Nuo Ukmergės Net ir su pilnu 10 pilvu kilometrų. verta užvažiuoti, paragauti patiekalų. Su tokia meilė pagaminti patiekalą. Kiekvienas patiekalas yra Šeimos restoranėlis, bet ką kandi, ant tiek viskas yra skanu ir elementari duona. Vieną gali valgyti. Va. Dar likutis. Nu ką, užskaityta? Užskaityta. 10 iš 10. Su sočiais 2 žmogais, o kiek sumokėjai? 37 su arbatpinigiais. Tai čia iš zuikių dainos. Tai va.